Gegužės 19-ąją Klaipėda kviečia švęsti 9-ąjį laivų paradą. Nuo ankstaus ryto jūsų lauks vandens sporto šakų festivalis, narų pasirodymai, atviri laivų deniai, gatvės muzikos dienos ritmai, muziejų nakties renginiai, o vakare šviečiantys laivai, jūrinių vilkikų šokis ir įspūdingi laivų parado fejerverkai. Organizatorius. Projektą finansuoja. Projektą pristato. Projekto partneris. Įspūdingą fejerverką dovanoja Lietuvos jūrų krovos kompanijų asociacija. Jūrinius vilkikus šokdina Tovmar Baltic. Rėmėjai. Informaciniai partneriai.